Persidarysim taip truputėlį čia mano tą ventiliatoriaus reikalą. Nu, visas veikimas, viskas gerai. Tik tai lemputė, kur aš pasidaręs ten viršuj, kad užsidegtų, kad matyčiau, kada ventiliatorius veikia. Tai biškį jinai veikia ne taip, kaip noriu. Esmė, kad jinai užsidega nuo ventiliatoriaus srovės, kai ateina į ventiliatorių maitinimas. O esmė tame, kad elektrinis variklis tai yra labai panašus į generatorių. Ir esmė, kad kai važiuoji ir išjungęs ventiliatorius, bet tu važiuoji greičiau, ventiliatorius sukasi pats dėl to, kad vėjas pučia ir lemputė užsidega, nors aš nenoriu, kad jinai užsidegtų. Ta prasme, aš noriu, kad užsidegtų tada, kai ją suaktyvuoja, kai suaktyvuoja ventiliatorių tiksliau. Tai žodžiu, pajungsim ne nuo maitinimo laidų, o pajungsim nuo aktyvacijos. Ir manau, kad pajungsim nuo aktyvacijos antros padėties, kad reiškia, kai antrą padėtį ventiliatoriaus suka, tada tik tai užsidega lemputė. O pirma padėtis, kur lengvai sukasi, ten ventiliatorius ir aušina lengvai, tai tada neužsidegs lemputė. Manau, kad tai bus protingiausia. Taip matysiu, kokiu našumu veikia ventiliatorius ir žodžiu, panašiai. Čia tai pirmos padėties mano greičio reguliatorius, PWM signalų reguliuoja ventiliatoriaus greitį. O antra padėtis tai jau gaunasi tiesiogiai, paduoda srovę ir pilnu greičiu sukasi. Na, o tos greičius tai junginėja originalus daviklis, kur sukasi į radiatorių, yra jisai dviejų padėčių, trys laidai, reiškia vienas ateina masė ir tada, kai tarkim pasiekia, nu čia kaip prašo 91 laipsnį, tada įsijungia pirma padėtis, tada tą masę jisai, nu, kaip jungiklis suveikia takšteno ir sujungia su pirmu greičiu, nu, vienu laidu, tada riedytė aktyvuoja pirmą greitį. O kai pasiekia 98, tiksliau jeigu pasiekia, nu jeigu nepajėgia pirma padėtis ataušint, tada ta masė susijungia dar su šitu laidu antra padėtim, nu taip sakant, kur eina į antrą padėtį, antrą rilytę. Ir jau tada paleidžia pilnu pajėgumu. Pasiėmėme 30 yra sporkė, viskas būtų labai fainai. Čia žodžiu vokiška, viską išsirinkau tokią, dar buvo tiesi, kur šešiems cilindrams skaitosi, bet čia per šitą tikrai nepraeidų. Tada ėmiau šitą, kad tilptų į šitą tarpą, kaip matot, netelpa į tarpą, jinai netinka ir labai fainai, žodžiu. Tai finale kas lieka, parduot šitą arba iškeist, įmetim ten į grupę Facebook'e 32, tai atsirado ten, žodžiu, vienas žmogelis, bandysim rytoj pasikeist galbūt. Šiaip labai galimas daiktas, kad čia iš vis reikės man kostumt šitą visą reikalą daryti. Nes čia bus taip, kad to prasme nieko nėra su kas pritaikyti. Nebent dar reiks forume, sakėm, kažkas pasiūlė. Šiaip gera mintis, reiks forume paskaityti, kas dėjęs šitas RHD, kokią yra sporkę dėjau. Galbūt kažkas kažką parekomenduos. Turime dovaną savo 30. Senai lauktas reikalas, nu tiksliau sakant, senai norėjau užsakyti šitą reikalą, bet pinigų nemažai čia, 600-700 eurų. Tai ir komfortas, ir darbas jų. Viskas turėtų būti ledas. Nes dabar, kur tie įdėti, ten yra, jeigu neklystu. Palauk, kas ten įdėta, blemba? Ten net neaišku, kas įdėta. Esmė, kad jie ten straksi, praksi, spiroklės ten, man atrodo, susėdė, o gal ir nesusėdė. Nu, esmė, kad tie biudžetiniai kažkokie sumesti. Nepatinka man. Ten kokio, nežinau, lėkt greitai pasto visais, gal ir net nėra tragedijos, bet žodžiu, su šitais turėtų žymiai smagiau būti. Aš perku šitus dalykus jau kelintą kartą iš jūsų pinigų. Iš jūsų tų, kur sumetat į kanalui stiprint, tai žodžiu, šitie tie pinigai eina į tokius visokius dalykus, kur sudedam į mašinas, nufilmuojam ir viskas progresuoja toliau. Ir 30-os artėja to finišo, nors ir gal kai kam atrodo, kad ten jau viskas, bet ten tikrai dar ne viskas ir daug smulkmenų ir tokių, vat, ne visai smulkmenų, bet mes vis jau artėjam ir matosi tas finišas. Na ir aišku, čia jau neatsakyti turbūt nereikia, kad aš jums esu be galo dėkingas eilinį kartą už tai, kad be jūsų, tai čia viskas žymiai lėčiau, sunkiau ir nežinau, kai kas tikrai net nebūtų turbūt ir įvykę niekad, bet žodžiu, dėka jūsų, visi šitie dalykai vyksta ir toliau po biškutį ir kartais netgi ne visai po biškutį, lipdukai Bilšteinas. Beje, kas liečia autoservisą, tai aš iš tikrųjų dabar galima sakyti, neprisiruošiu pafilmuoti biškį, kaip ten kokia stadija pas mane yra. Ir reiškia, mes jau darbuojamės, viskas ten vyksta. Iš tikrųjų, nesu dar taip patenkintas, kaip ten viskas atrodo, sakykim, pagrinde gal tvarka servise.
manęs netenkina, kai reiškia ne vienas dirbu, dirbam keliese, tai sunku tą tvarką su, to prasme sukontroliuot, įvest ir žodžiu, realiai reikia ir dirbt, nes jeigu vien tik tvarkysiesi, tai neuždirbsi pinigų ir reikia iš kažko gyvent. Nu žodžiu, esmė, kad viskas susitėsi, bet po biškį dėliuosi į vietas, tvarkosi visi reikalai, darosi kaip man jau kaip ir patinka. O kaip atrodo šauniai Nürburgring išbandyta trasoje. Viskas supranti oficialiai. Na čia mes turime priekinį amortiką, žymų į stilių, kur yra apversto tipo. Štokelis toksai, vat, rimts. Žodžiu, geri daiktai, nekantrauju sumesti. Atvažiavom į Litagrą, pasiimsim, žodžiu, vamzdžiukų savo tairės parkiai daryti. Čia jie turi visokių metalurgijų normaliai. Mastom, kaip čia padaryti tą šaltą oro paimimą ir oro filtrą uždėti, žodžiu, visą tą reikalą. Tai principė reikia čia. Filtrą dabar turim Pepper Cross'o. 90 diametras čia įėjimo, tai čia pas mus irgi 90, tik tai ta lūpa yra. Tiesiai filtro čia nenoriu dėti, nes tiesiog jis gaunasi tokiu vietu, kur iš radiatoriaus karštas oras ir šiaip žodžiu, po variklių labai puikiai karštas oras eina. Tai darysim tą šalto oro paėmimą. Ypač atmosferikui tai yra nu, stipriai įtakuojantis gan dalykas, aišku, ypač vasarą ir dar miesto režimu. Tai žodžiu, esmė, kad čia padarysim filtrą kažkur tais, kad jisai gulėtų šį čia vat. Ir tada reikės padaryti kažkokią tai čia užkardą, tiesiog tokį atskyrimą, kad atsiskirtų nuo variklio skyriaus. Ir trauks čia per lempas, per ten tą angą irgi gausi šalto oro paėmimas. Tai tą pertvarą darysim čia giliau, bet dabar pirmiausia noriu susidėlioti čia kaip pajungti. Faktas, kad reikia čia kažkokios tai žarnos. Žarna, tai va, padėkim tokia iš hidroskandų. Tai čia kaip ta prieš tai buvo įmes starletui, tai va tokia va. Čia yra principas tas pas, tik tai, kad jinai atlaiko dar daugiau temperatūros. Gali čia jinai būti prie išmetimo visokių reikalų. O čia, kadangi nereikia tos temperatūros, kad baisiai atlaikytų ir plus dar šiaip estetika, nu aš tą bandau išlaikyti spalvų tuos spektrus tokius per daug nešaukiančius. Tai va šita labai fainai čia tiks prie viso šito reikalo. Čia tik tai dabar gaunasi, kad netinka visiškai, nu ta prasme čia yra 8-9, tai 90 užsimauna viskas ok, kadangi čia yra 90, o lūpa yra 96 ar 94 kažkas. Tai tiesiog nepramausi, nes čia jinai nelastinga yra. Ir viduje čia jos yra dar toksai, vat, nu tokia viela, kuri aišku padaro, kad harmonika labai būtų faina ir neužsilenktų, ne, nu, neužsispaustų kažkokia tai kažkas. Tai mes tą vielą dabar ištraukim, kad gautųsi čia diametras tvarkingas ir šiek tiek tos amortizacijos kažkokios tai pasitemtų minimaliai. Na, o filtrui tai užmesim čia vamzduką, bus sujungimas. Į filtrą čia prisisuka, o kitas galas eis į šitą šlangikę.
beveik jau visiškai pabaigtas kraštainiukas yra kečkeno ir negaliu nepasigirti pačia gražiausia mano siūlė aliuminio. Tai jūs tik pažiūrėkit, netgi galima gyventi su tokia. Aišku, jinai buvo vienintelė, paskui jau prasidėjo kreckai. Na žodžiu, visa bėda, kad atvirkščiai čia į variklį žiūri ir nepamatysi niekaip. Tai, nu, bent jau čia pamatyti. Baigim instaliaciją čia to oil catch-cano. Tai dabar kaip čia viskas vyksta. Tai iš esmės iš nuoštų dangtelio alsuoja. Eina žarna čia į viršų per šitą pimpuką žemyn. Apsisuka dujos 108 laipsnių realiai ir kyla į viršų šita šlangutė, kuri 9 laipsnių išeina į šitą angą. Tai reiškia į įsirbimą. Principe tai viskas kaip originaliai, ta prasme kaip būna, nu, čia aišku ITB yra, bet originalus dalykas toksai tai būna padaryta mašinose, kad nesmirdėtų ir nu, tiesiog kažkur turėtų išalsuotos dujos, tai variklis realiai suvalgo jis. Tai ši čia koks yra upgrade'as, tai kad yra per oil catch keną eina, tai visi brudai nusėda į keną šitą žodžiu ir apačioje yra pas mus kraniukas, tai kas kiek laiko tiesiog atsuksim ir išleisim brudą. Tai čia tiesiog neprisirinks nu, kažkokų tai ten tepalo, vandens, kondensatorių ir panašiai. Kažkiek aišku jos išalsuos, bet visas didysis didžioji dalis to brudo vis tiek liks ten. Ir tokia va žodžio sistemėlė bus. Tai ir kaip ir viskas. Setupas baigtas pilnai. Čia, nu, dar čia reiks kažkokį kronšteiniuką sugalvot, kad tas laikytųsi kažkiek. Bet šiaip tai jau kaip ir viskas. Tai aišku įdėsim kompą. Tada užkursim, sukalibruosim šitas sklendės, tada galėsim uždėti dėžę ir varyti ant stendų. Aišku, galima ir be dėžės varyti, gal taip ir darysim, vis tiek dar tą kalibraciją sklendžių, paskui pažiūrėsiu kaip po stendo, nu tiesiog pavažinėjus. Tai manau, taip gal bus ir protingiau. Pagaliau pasiėmėm 30 kompą ir pasijungiau vis tiek nesikuria, vis tiek nemato velino. Žodžiu, dar reiks pamodinti. Jau biškį pradeda jis man atsibosti. Na kągi, 30 kompas vietoj, viskas kuriasi, tai reik dabar varyti ant keltuvo, ši čia, įsimesim zondą, tada žodžiu bandysim gal pamapinti, išsivarę į lauką kažkiek, tai nu ta prasme, kad dirbtų bent jau laisvom. Ir technikiniai pasibaigus, tai kad techa praeit, tai pradžiai aišku čia reikia apsitvarkyti biškį iš rotelį, tą dabar ir bandysim padaryti. Dar vienas dalykėlis dėl amortikų, 30 galvojau dabar dėti, bet žodžiu dabar nedėsiu, nes neturiu atraminių guolių ir norėjau aš visada įsidėti jos reguliuojimus, tai šį čia radau praktiškai ledinį variantą, su kuriuo galiu techą praeiti. Nes įsimėtume, kad negali būti reguliuojamas tas atraminis, tai šitas yra reguliuojamas, bet jisai reguliuojamas tiesiog, kad skėlių yra daug ir kaip nori, taip jį prisukai, bet tu jį prisukai. Niekas čia nesimato, kaip čia yra tų skylių, nes, nu, ta prasme, viskas uždengta būna. Ir bet kokiu atveju, kad ir kokia avarija, ar kas ten įvyktų, vis tiek niekas čia nesujudės ir, nu, ta prasme, be šantų, kad čia kažkas pasireguliuotų, kai tu nenori. Nereguliuojamas atraminis, neoriginalaus tipo, yra leidžiamas. Šitą žodžiu, vat įsitėjus variantą, labai bus viskas fainai. Kaina irgi ne kosminė, tai manau, kad užsakinėsim šitą tikrai. Ir sumesim su naujais amortikais kartu. Galinius irgi reikėtų, bet galinius aš lygtai turiu originalius, nu tai, žodžiu, reikia sudrožtos galinius. Ir paskui kažkada gal susimesim irgi kažkokius tai su guoliukais, kad, nu, reiškia, nebūtų to judėjimo iš gumos, o iš karto nuo pačio pirmo milimetro judėjimo dirbtų amortikas. Tai aišku, čia labiau gal autosporte, bet, nu, žodžiu.
Na jau buvau primiršęs, ant kiek čia viskas yra ledas. Niekur nerudeliais nelenda. Visur drėgna yra antikorozinis skverbėsi. Žodžiu, dar kur radau ten kažkokią įtartiną vietelę, kur antikorozinis nusitrynė ten, kur koja kilisi. Papurškiau iš karto, kad nebūtų jokių ten kažkokių tai galvojimų. Tai vat, viskas žodžiu labai čia gražu. Dėžė tik tai apsišikus, bet mes ją vis tiek keisim ir aš juos ir netvarkiau net už tai, kad planavau keisti iš kart. Stabdžiai viską tvarkinga, viskas gražu. Čia va mūsų kečkenas su kraniuku, galima atsukti, pažiūrėti ir išbėgs kokio bruduko. Biškį pakurenom, tai gali būt, kad lašas koks iškris. Ne, viskai nieks nebėga, ai va, lašiukas iškrito. Kondensatas. Tai nežinau, čia gal užmėsim žarnikę kokią nors šiek tiek šitoj vietoj, vat gal, kad tiesiog nebėgtų ant karterio, čia tie visi brūdai. Ok, reikia įdėti white bandą. Suksis čia. Ir tada nuvesim laidą į viršų ten. Paruošta fiškutį yra, reikia tik pajungti. Čia va klipsiukai laidui. Tai va, mano nuotykiai su Vemsu tęsiasi. Čia dabar justo kompas yra. Užveda mašiną. Reikia mapint, bet dirba normaliai. Tada paimam ir pajungiam mano kompą, kuriame yra identiškas mapas. Tiksliau sakant, aš mapo kopiją įkėliau į justo kompą, nes pas mane pradėjo kažkas grybauti. Su šitu užkuriam. Nedirba variklis. Depa. Kaip ir kibirštį duoda, kaip ir purkštukus atidaro, kuro duoda, bet kažką iš čia grybauja. Bandžiau iš naujo mapą įkelt, nes būna susikoroptina čia pas tuos lemsus, ten dėl vienokų ir kitokų dalykų. Nepadėjau. Nežinau, dar kartą pabandysiu. Ir tada, man atrodo, sakysiu, pasimtų tą vemsą, aš įsidėsiu kokį gaidį ten spiduino ar ką ten, ir jisai dirbs ir pamiršiu aš to žodžiu, vemsinius reikalus, jau man vemtverčia žodžiu. Faktas, kad ant jų važiuoja milijonas žmonių, bet man su jais ant kiek nesiseka. Per daug nervų jisai man kainuoja. Grįžom iš daktaro su vemsu, surado kaip ir jisai problemėlę, kokia čia buvo. Tai pabandysim dabar tiesiog pajungti ir pažiūrėti, ar susitvarkė. Tai užkūrė iš karto girdėsim, aišku, nes pirmai nelabai dirba tie cilindrai. Dabar kaip ir gerai jau. Nu, okei. Kaip ir susitvarkė, galbūt sakyčiau, nes nu dabar kaip ir, jo, nes pirmai tai kaip bandžiau pagazuoti, ten tai kratysi variklis, čia dabar kaip ir normaliai. Ten, aišku, reikia mapinti, nes kai užkuri ten žemus apsakus ir panašiai, bet esmė, kad kaip ir susitvarkė kompas, tai yra, realiai tai yra gerai. Principė tai, ką jau sutariau ir sužneikėjom su daktaru, tai tiesiog aš jam tą kompą atidavau atgal, nes tiesiog man su vemsais nesiseka, ar tai kaip, nežinau čia,
galbūt dabar jau viskas būtų gerai, bet jau mane užkiniso jisai. Tai tiesiog aš jam jį atidaviau, jisai man gražino pinigus, nu tiesiog draugiškai sutarim. Nes tiesiog sakau, morališkai man jisai užkiniso. O koksai buvo gedimas, tai kaip yra kompio tranzistoriai, žodžiu, jie būtent kurie tai purkštukų sudėti eilutę ten surikiuoti. Jie paskui ten prispausti su kaladėlė, kad aušintųsi biškį į korpusą. Ir esmė tame, kad originaliai iš Vemsų, kai ateina, jie būna su klijais karštais ar kažkokiais klijais, paklijavę juos. Ir kas kartais nutinka, tai kad jie tie klijai pasilydo, kadangi jeigu karšti klijai, tai ten daug nereik šilumos, kad jie suvaikščiotų, nu žodžiu, nieko nelaikytų realiai. Tai tie tranzistoriai šiuo atveju tiesiog susilieti du tranzistoriai. Ir ant tų tranzistorių galai yra, nu ta prasme, metaliniai, taip sakant, ten, kur išeinantis, galima sakyti, purkštukų signalas. Jie bus susilieti, galvosi, vienas tranzistorius suveikia, vieną purkštuką aktyvuoja, bet kadangi jie susilietė, tai nusinčia tą aktyvavimą ir kitam purkštukui. Tai šiuo atveju gausi ir pirmam, ir šeštam. Štai čia man pirmas šeštas toksai ir buvo nedadirbantis. Ir jisai nebuvo taip, kad visiškai nedirba, bet kažkas neaišku. Tai va, žodžiu, čia panašu, kad taip ir yra. Susitvarkė. Vemsas yra grybai. Ta prasme, nu, nežinau, man tai visiškai krito akysė dabar tas vemsas. Jisai toks, ta prasme, pats pigiausias šūdo gabalas, kuris palaiko pilną sekvenciją 8 cilindram. Ta prasme, vienintelį priežastis, dėl ko imčiau aš tą vemsą dabar. Jeigu man reiktų taip ir visiškai ten minimumą pinigų reikia išleisti. Čia mano asmeniniai dabar nuomonė tokia, kai aš supykęs ant jo. Tai daktaras su jais dirba ilgą laiką labai ir ten jisai su jais susidirbęs ir, žodžiu, žinau visas jų nesąmonės ten ir jam gerai ir, žodžiu, bet aš tai nenoriu jo. Nenoriu su jo gyventi ir to labiau dėti į 30, kur važiuosiu ir paskui pradės vėl kas nors neveik, nes jie ten vėl kažką tingėjo padaryti arba tiesiog vėl su bairiai kokio nors ten bus, tai aišku, visi kompai turi savo bairių. Bet nežinau, man su Vemsu visiškai nesiseka, nes su juo nesusidraugauju ir mes nesusišnekam su tuo Vemsu. Tai pabandysim dabar ECU Mastery, EMU Classic. Ten pilna sekvencija, vėlgi viskas ok, viskas realiai tas pats. Tik nukirpsim laidus ir uždėsim naujas fiškės ir viskas puikiai veiks. Tai ten tik tai, kad visai kitas gamintojas, nu realiai lenkų gamybos, bet irgi biudžetinis, bet jis esmėtame, kad turi tas pačias funkcijas geras ir knokas ir lambdos integruotos ir viskas, žodžiu. Tik tai, kad jisai nepalaiko 8 cilindrų sekvencijos, bet kadangi pas mus 6, tai 6 pilnai palaiko ir viskas čia ok. Ir jisai biškutį brangesnis yra, bet aš jau pasiruošęs dabar daugiau įmerktų pinigų į tą kompą, jau ir taip jau vemsas buvau, aš norėjau spiduino dėti, būčiau jaučiu jau važiavęs pusę metų, čia, aišku, su tais spiduino visais bairiais, bet žodžiu, nu nieko. Dabar tikiuosi, kad jau to ir pasibaigs visas tas reikalas. Praktiškai, nu, geras pusmetis, kaip grinai užsiknisau čia aš su tuo Vemsu, nu, tipo, ten nieks neskubėjo, aišku, ten iki jau padaryti, nes anastas buvo ten, ar ten brokuotas, ar ten aš ten kažką tai masiukiais kažkur kažkokus nepadaviau ir jau jam ten nusprogau du kanalai. Nežinau, žodžiu, mane užkniso jau ten spėliuoto, ar aš čia kaltas, ar ne aš čia kaltas. Pasiimsim tą, vat, ECU Mastery yra cielas gabalas, kur viduj ten neturi perdarinyti, perlituot kažkokių šūdų ten ir negalvot varžo čia per stipri ar ne per stipri, ten viskas principė yra paketas, kuris turi puikiai veikti. Tai vat, matysim, žodžiu, kaip čia bus, o dabar čia reikia supakint daktorui tą visą reikalą, nukirpsim fiškutės čia tas pinukus ir kažkur tai kitą mašiną su jais. Garantuotai dabar jis jau, ta prasme, veiktų puikiai ir man veiktų puikiai, bet, žodžiu, sakau, užsiknisau.